listen to you across the water, across the deep blue ocean, under the open sky. Oh my, baby, I'm trying. Boy, I hear you in my dreams. I feel you whisper across the sea. I keep you with me in my heart. You make it easier when the life gets hard. Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again. Ooh, ooh. Sveiki, grįžę, sveiki, grįžę. Kaip gražu, kaip faina, kaip aš nustebau, kai išgirdau jūs abu kartu, šitos du gražius paukštukus. Labai gera čia turėti, labai gera, labai. O jie suburkavo? Taip, aš lietinėjau. Na, kaip faina. Čia yra tokia istorija, kurių, nežinau, viena iš milijono taip pat stinka. Aš tokia už jūs esu laiminga, jie čia susipažino. Ir jūs dabar gal esate kartu iki šiol? Taip, mes esame kartu ir esame vyras ir žmona. Kėdžių sėdė būdų, nu, ten dėl pasirinkimo ir po to atsijėjo. Čia sėdi du piršliai mūsų. Ir kaip ir galima pykti ant jų dviejų, kurie atsisuko, bet kaip ir nelabai išeina. Pala, dėl ko pykti? Nes kažkas vogė, bet nepavogė, bet ant kėdžių mes susipažinom, tai laimėjom savo didžiuosius prizus. Ir esame to labai laimingi. Tai kaip ir pykti negali. Negalim pykti niekaip. Jeigu Lietuvos balsas tau neduos karjero, duos šeimą. Balzamas širdžiai, balzamas. Tiesiog balzamas. Labai labai gera. Ir aš labai apsidžiaugiu, kai išgirdau, kad du, tai yra duetas. Čia yra tiek daug, ką veikti, kai yra duetas. Visiškai kitos dainos gali būti, tai yra nuostabu. Ir jūs tokie harmoningi, taip faina, taip gerai smadyti kartu. Aš taip džiaugiuosi. Mantas sako, aš Manto klausiu, sakau, ar gerai? Ir jis sako, ar tu negirdi? Bet aš sakau, bet man, aš girdėjau, bet aš sakau, ar atrodo irgi taip pat gerai. Ir aš tada atsisakau, ir jūs labai fantastiškai net atrodot. Dar ne viską. Jis glaudė tokia dviesi, kaip faina. Kai yra tikri jausmai, tikra pora, tikra meilė ant scenos, taip ir yra. Aš turiu patirties, labai fainai pas mane, man atrodo, jums būtų, jeigu nebepykstat iš tikrųjų. Ne, mes pykčio nelaikom. Iš tikrųjų, mes labai džiaugiamės čia būdami. Labai džiaugiamės matydami jūs du, Justiną ir Moniką. Kitus taip pat džiaugiamės matydami, nors nepažįstami esam dar kol kas bent jau. Ir su tais duetais sudėtinga, ar ne, dažniausiai būna. Aš praeitą kartą, kai buvau šitoj scenoj, labai tikėjaus, kad Monika Liu atsisuks. Nu, praeitą kartą, tai dėl tavęs ir dalyvavau, brangioji, tai vat. O šį kart nežinau, šį kartą dalyvavau jau dėl kitos moters, tai dėl savo žmonos, Gabrielės. Tai dabar jau nežinau. Šiaip jis labai jaukus ir labai jaukiai skambėjo. Nemanau, kad su duetais yra sudėtinga dirbti, kai jie tarpusavį gražiai skamba. Tai pas jūs tas jau yra. Tai manau, kad su jums tikrai nebus sudėtinga kažkuriam išmokti. Žinot, jūs sakė, man rodo, širdukai Lietuvos patapsite mylimi visų, nes tokia graži pora, aš... Čia yra mano svajonė. Čia yra mano svajonė. Tikrai mokite. Mane visų pirma žavė toks atsitiktinumų ir likimo. Mes serialu vadinam su keliais sezonais. Nežinau, kas tai yra, bet tai yra nuostabu, kai tokie dalykai kaip Lietuvos balsas gali pakeisti žmonių gyvenimus. Ir šiandien jūs esate vyras ir žmona. Man tai yra fantastika. Tai yra kažkoks kosmosas ir tai yra taip nekasdieniška. Ir dainuokit jūs, ką norit. Tai yra jau stebuklas.
jau stebuklas. Ir todėl aš labai labai sveikinu ir džiaugiuosi, jūs taip vienas kitam tinkate. Ir man atrodo, kad jūs vienas kitą papildote. Tu daug šneki, tu išmintingai tyli, bet darai tai, ką reikia. Abu labai gražus. Gražus ir balsai. Balsai dera. Visur jie dera, kaip matau. Tai labai noriu jūsų savo komandoje. Galbūt nepažįstate manęs taip gerai kaip Monikos ir Justino. Žinom. Na, bet... Mane. Ką? Tai o galim gal vienas pas vieną, kitas... Ne, negalima. Ne. Negalima jūsų išskirti. Tai Gabrielė, ką tu galvoji? Man ladės bičas ant senos atėjo, jau šeimą išsiskyrė jau. Ką galvoji? Jūs galvojate... Nacija. Aš ir Balbinas, Simonas Gabrielė, visi kartu prie žerėlio. Mes pasitarėm ir Gabrielė nusprendė. Ir Gabrielė pranešk sprendimą. Mes renkamės. Aš jau matau dueto dainą. Monika Liu. Aš nebūsiu kaip šuo penktą koją šuniukui. Mes galėsim pasivaikščioti. Mes būsim trise, kaip faina. Prenumeruok Lietuvos balsas YouTube kanalą ir visus pasirodymus pamatyk pirmas.